fashion. I am bone, rise up, ting ting like glitter and gold. I got fire in my soul. Super, faina. Geras oras, viskas paruošta, viskas tvarkinga, vos ruošimas start. Automobilis viskas turėjo tvarkoj, pasirašėm normaliai, buvom susirašėm greičių ruožai gan įdomus. 5-7 toksai biškį pavojingesnis, tai 5-7 sakėm šiek tiek atsargiau bandysim. Lyg ir gerai, mašina vėl sutvarkyta ir kaip nauja, tai... Kas buvo subūdė per avariją? Realiai ratus išlaužę buvom. Tada ten buvo akmenys eino posūkio ir susikalbėjimas įvyko, Kristupas susiparino, šis susiparino ir gavosi avariją, bet šį kartą įsilaidžiam žaidas ir davai, atvajom į savo kraštą podiumą pasimti. Tiesiog pro kamerą reguliavom, taisėm, nes dirbam su Pro Max'a, tai mums suteikė kamerą, stabilėta fiksuot savo važiavimus, tai dabar bandėm nureguliuot gerą kampą, kad turėtume gerų kadrų. Everybody in the back room spinning out, don't remember what you're asking for. And everybody in the front room's tripping out, you left your bottle. Nu ką, linksmai pavažinėjom gatvėmis su sportiniu automobiliu už labai brangiai, nu ką padarysi. Pirmą greičio ruožą atšaukė ir antrą lygį tačiau. Važiavom pavažiuot, normaliai, pralėkt, o čia taip truputį liūdina. Fortune, fortune, smile and fade, I haven't seen you much of late. I need you now, I cannot wait, but wanna look you not around. Never mind what we do, the night's still good for a gram or two. I'll be drinking late with you. Noris greičiau tą energiją panaudot kažkur ir... Jo, dabar tiesiog važiuoju ir... Dzūkijos vaizdys grūžės, atsigūsiu nieko. Tikėmės, kad trečiam bus atvežti laikrodžiui. Mes pasitikrinom šalmus, garsą, viskas veikia. Trečią kartą pasitikrinom šitą greičio ruožą. Viskas gerai. I must be good for something here. Su gatviniu režimu, ką reiškia, tai reiškia generalis, o pasivažinėjimas po žvyrkelius Lazdijų. Dar ne vienas iš mūsų nevažiavom, tai va įsivaizduoti, pusė dienos praėjo ir dar nieko nevažiavom. Nu, tiesiog nepasitenkinimas. Jai, Džiorg.
Bandom, kiek dar kur turim laiko? Dar biškai rakti. Džiaugiatės, kad dabar jau galimės iš tikro važiuot? Nu, pagaliau, turėsim kaip seksim. Pirmas startas šiaip šiandien bus piraitį du, tai nieko gera. Tai nežinau, kaip čia gausis. Sakė slidu labai. By the way, this means Aistė Firminaitė, the one of two female drivers in this rally. Iki šio etapo tai blogai sekėsi, nes važiavom be interkomo. Dabar jau turim viskas sutvarkyta, tai tikimės, kad važiuosis gerai. Sakėt, skolino tik kitai komandai ratą, ar ne? Paprašė, tai negaila. Yra labai daug nupaišyta, va, nepjauk ir labai daug tramplynų. Tai reiškia, kad, nu, matėm iš savo žvalgų, kad ten labai yra statūs tramplynai, tai išsirinkom tokią poziciją, kad biškai geriau atsargiau per daug tramplynų, kad tiksliau posiliu. Thank you.
Jo, jo, ten viskas svarbu, sako, pas mus va, visi rastai viskas surašyta, tai mes ten prisisaugojam, gans atleidžiam, o pa kitur, kur drąsiai, tai drąsiai važiuojam. Kad Emilis gal, nes jis visada greičiausiai. Pražiopsojom regrupą ir atvarėm ir ne į savo eilę atsistojom, matėm, kad tarp kitų ne tie numeriai. Tai visą laimę grįžom, spėjom į regrupą grįžti, tikėkime, jas nenubausmos. Slaptu čia, žinai, kaip policija, žinai, būna, ta nežymėta mašina jo. Tada servisas, po serviso vėl didelė pertrauka, 1,5 valandos. Vėl sunku buvo įsivažiuoti, buvo sunkus greičio rūžas, tas 5 miškės eurą. Per tramplynus daug posūkių aklų, tai neblogai, su pora klaidelių, bet neblogai. Nu, o paskutinis jau buvo sunkus, labai didelės vėžios, mėtė mėgį. Ir galiausiai jau važiuodami link finišo, supratom, kad kažkas negerai mašinai finišuojam, kad bėgių neturim. Finišavom. Tik pasistatėm įstumdami, tai mes atbulinio neturim. Bet viskas tarkai. Giedrius Lobenskas ir Dominika Valungevičiūtė. 68 numeris, SGC2 klasė. Finišas, ten toks tramplynas, mes ketvirtą pavarą durnais. I guess this is how these BMWs are supposed to be driven. Aštuntam paskutiniam prieš likus kilometrų iki finišo. Važiuojant, artėjant prie posūkio, bandant perimti bėgį, viskas tiko įsijungti bėgį negalėjo. Nes buvo staigus posūkis į kairę ir pabaiga. 50! Team atstovai Danius Zamara ir Ernestas Kozlovskis.